Sveiki sugrįžę. Tada nežinau, galime tada šiek tiek palaukti. Nu, va dabar prisijungiau, dabar kamera nebeprisijungia. Man irgi kamera kažkaip buvo pakibusi. Šiaip Zoomą senai kažkaip benaudojau kam nors. Mes tą zoomą naudojam, nes tas labai patogiai, tą video, tą medžiagą labai taip sukompaktina. Ai, Žodžiu, paskui įrašo, nieko žaisti nebereikia. Čia dėl tų kelių viešinimų tokių per metus, tai čia ta versija pilną pirkti nesinori, bet šį kartais duoda valandą, kartais duoda 40 minučių, labai žiūri įvairiai. Jo, kažkaip įdomiai Zoomas visą laiką irgi keistai darydavo. Aš dabar pašėrinsiu langą, gal kažką gal. Dar pagituosiu, jeigu kas nors dar neužpildė anketos, tai užpildykite, mums palengvins darbą rašant protokolą. Viešinimo metu buvo gauta porą laiškų elektroninių, bet pagrindė tai buvo užklausos su pasitikslinimais, kas čia bus konkrečiai, konkrečių pasiūlymų ar pastabų nebuvo, kiek pamenu. Visiems daugiau aktualu buvo čia prieš gerą pusmetį vykęs viešinimas dėl tų gretimai esančių sklypų, kur buvo numatyti laidojimui toks kompleksėlis. Tai žmonės ten didesnį sukėlė ažiotažą nei šis objektas. O tai žmonės kaip tik norėjo, kad ten būtų tas laidojimo kompleksėlis, ar atbulai nemanau? Aš kaip, nežinau, kaip iš savo varpinės, kaip sprendžiu, kad visi bijo, kad po tą paskirtim gali atsirasti koks krematoriumus. Nu, šitokia vieta, aš nežinau. Čia nelabai realu. Taip, jos ten dažniausiai kur nors į lezus kiša, į atokesnius tos tokius rajonus, bet sakau, čia toks yra grinai nusistatymas, turbūt ten žmonės, dalis turbūt gyventojų ten kūrendami neaiškias medžiagas, turbūt daugiau teršia orą, nei ten, tarkime, būtų tas krematoriumas, kur ten yra. Ten tikrai yra. Šiaip pasijautė iš tikrųjų dabar toksai, tas dūmų kvapas tai yra. Čia dėl žemo slėgio turbūt, nes turbūt tas nekyla tie dūmai. Tai čia irgi, dabar žinau, kad žmonės skambina ir tas gamtos apsaugas, klausia, ką čia kaimynai kūrena ir tikrina, žodžiu, bet ten, kad ten, aš manau, ten dalis kūrena daugiausia, tai turbūt tokių visokių OSB plokščių, fanierų, baldų atraižų, kurios savyje turi daug kancerogenų visokių ir tos iširto visokių sintetinių medžiagų, tai manau, jos labiausiai turbūt ir teršia. Anglim ten kokiais nors ten tų mazutais jau nieks nebekūrena, bet vis tiek tas kvapas toks jaučiasi, kad yra kažkoks ne medienos, ne medžio malkos. O čia geotermas koks, ne?
Čia mintis yra dujas įsivesti, nes yra dujų atšaka, yra keliauja į tą Norfos prekybos centrą. Tai bus sąlygos užsakytos, nežinau, turbūt mėgins dujas, nes manau, kad čia tokia yra momentiškai turbūt gal efektyvesnė. Nu, momentiškai principas efektyvesnis. Ne, tai jeigu šalia yra, tai čia šiaip visai neblogai. Bet čia manau, kad čia yra kartais čia su šilumos siurbliais viską ten, tarkime, daryti irgi toks yra šiek tiek avantūra, ypač kai esi mieste. Tai. Žalduojami plaukai. Čia vizualizaciją savom jėgom darėt? Čia kolegės mano darė čia. Urtė? Urtė, Reda darė čia. Reda darė, aš jai tik padėjau. Urtė, o mes neturime vizualizacijų iš kitos pusės, kažkaip tai žiūriu. Iš kiemo toks. Tarkime, iš to ūkinio kiemo pusės, to pravažiavimas. Ten, kur tas žolinėlis toks yra. Taip, ten gal būtų, ateičiai gal reiktų pasidaryti kažkaip, bent vieną vaizdą, kad nes ten toks truputį jisai kitokios išraiškos tas namas. Jo, ten tas kiemelis toks, tai sporto paskirčiai viduriniai toj. Tas sporto turi dar kiemelis gaunasi jam? Ten tiesiog mintis buvo, kad jie stiklą turėtų iš abiejų pusių, kad ta tokia šviesa, kad jaustųsi, ten kadangi tokie laukai kol kas tokie tušti, tai galvojau, ten galbūt visai smagu, ten net tas mašinas matyti sudėtas kieme, o ten turėtų tokį vaizdą į tos laukus, kol jie tušti dar. Tai va, ir ten galbūt šiek tiek želdinių, galbūt po langais pasisodinti, kad taip nebūtų, bent jau vienoje pusėje būtų kažkiek tai jaukiau šiek tiek, nes dabar tokia plynė šiek tiek gaunasi. Ir gal kažkiek ir išėjimo pusės turbūt persišviestų per tos langus kažkiek. Tai be abejo, bet tiesiog sakau, čia gali būti, kad tie objektai labai, jie konvertuosis į kažką, tai manau, kad čia labai priklausys nuo ekonomikos, nuo situacijos, čia demografinės, nuo visko, čia jie gali, sakau, Jo, čia nuo to, kaip kas ten apgyvendins, nes, tarkim, kiek čia visko keistų ta mažoji architektūra, ten kažkokie staliukai, nes, man tai dar atrodo, kad Kretingoj truputį taip nedrąsiai į lauką visi eina. Po truputį eina, bet dar ne visi, žinai. Čia gal tas šiek tiek prisideda tas klimatas toks vėjuotas, to pajūrio. Pas mus tikrai kartais būna tokiuose atviroje erdvėje sėdėti, nelabai dažnai galim, kad ir vasarą. Tai būna tokie arba svilina karštis, arba vėjas toks iš niekur pučia nuo jūros. Tokie kažkokie skersvėjai, kad atsiranda. Čia irgi, ta prasme, tas mastelis turi būti kažkoks, nežinau, turi kažkokie planai būti keli, kad tu gerai jaustumės, tarkime, prie kažko tai sėdint. Erdvę formuoti reikia, čia toks laukuose perpučiamas. Jo, gal čia yra tas truputį kitaip, man čia irgi visi bando įtikinti, kad man atviros terasos niekad nepaeis, kad tuoj užsistiklinsi arba ten kokius nors vėjo atitvarus sugalvosi. Žmonės turi išmokti tą saulę, kažkaip tai su tą saulę susidraugauti, kad tas 100 dienų, kai tokių saulėtų ten būna dabar, tokių tvarkingai saulėtų, tai kad tai saulė ir sėdėti, ne, ten, ta prasme, tai tą kėdę išsinešti po obelim kažkur tai sėdėti, o ne. Čia mums irgi šiek tiek padiktavo, mes irgi tą orientaciją, tą prakeitimą tų tūrių ir tos išreikštus įėjimus irgi ten mintis buvo, kad prisidengti, kad nebūtų, kad durų neplėštų skersvėjais atsidarius, išėjus, tarkim, iš pastato.
kad būtų galbūt tokia užuovėja ir tai jaukumo, tokio mastelis būtų toks prieėjus prie pastato, toks jaukesnis. O tai dar sklypo planą parodyk dar truputį. Gerai. Šita labai graži vizualizacija, bet dar galim ir sklypo planą pažiūrėti. Labas, aš nežinau, kad. Peršokais. Matosi? Dabar Juodas, kažkur viskas dingo. Dryžuotas. Man tai rodo, bet aš galiu dar plakti. Kėlė, pabūnam dabar, gerai. Labai įdomiai, tai aš kaip nenoriu. Stringa man kažkaip kompiuteris. Matot dabar kažką? Labai. Matom, jo tu čia pridedinai, aha. Na, man planas sklypo. Buvo. Kažkaip labai nepatinka, kažkas jums stringa. Čia kaip Tai ir čia minėjau. tas ūkinis, tas toks dryžuotas, tas pravažiavimas ir čia tas kiemelis. Jisai yra, prie jo, mėlyno. aš nežinau, ar aš minėjau gal pradžioje pristatymą, kad čia, žodžiu, yra numatyta tai gretimams Servitutas, sakei. Jo, yra servitutas išreikštas noras, kad galbūt laikinai suteikti galimybę patekti į sklypą, kol ten galbūt nėra įvažiavimas suformuotas kitoje vietoje. Žodžiu. Tai čia dar turbūt užsakovas turės spręsti ir ten dėrėtis dėl tų dalykų. Tai, bet mintis yra, kad tai kartu tarnautų kaip ir vienpusio eismo. Galimai toks, kaip ir būtų per vieną įvažiuoji, per kitą išvažiuoji apvažiavęs. Tai nežinau, kaip čia bus pažiūrėta, kai nėra detalaus plano ir nėra konkretaus to įvažos sprendinio jokio. Tai... Nu čia jo, visaip gali būti. Bet, sakau, čia nėra kažkokia konstanta, čia kad ten gyvenamajam sklypui ten neduoda dviejų, tai vieną, bet tai dažnai būna pasidarė ir seniau būna, arba ten. Čia toks, manau, kad toks logiškas sprendimas. Nu ir šiaipgi ta gatvė čiagi tokia, nu ne tai kad šalutinė, bet jinai į geležinkelį atsiremia. Taip, jinai yra akligatvis, jinai ten niekur neveda. Jo. Tai jinai tai toks, nežinau, jinai tokia izoliuota. Tai čia būtų galbūt takas dviračių įrengtas gatvė Šventosios, kažkoks aiškiai išreikštas, tai ten būtų galima ten galbūt ir numatyti kažkokį, nežinau, privažiavimą, galbūt ar kažkokią jungti, galbūt tarkime, per tą kelio apsaugos zonos, tą ruožą visą, bet kelio apsaugos zona, jinai galbūt riboja, bet joje galima statyti. Mes tokį pasirinkom scenarijų, kad mes tiesiog nelindom į tą teritoriją, ją palikom, žodžiu, automobilių statymui. Tai manau, teko jau bandyti, ką nors kelti info statybą naują. Kėlėm čia su kolegė Urte. Ir ten kai kas gal netgi, sakyčiau, patogiau padaryta, ten labiau išskaidyta, aiškiau ten dabar aišku, kur ten sudėti nuasmeninta, kur nenuasmeninta, ten prisiekti, tokios biškai aiškumo yra, bet aišku, daugiau visko atsirado, ten visokių lentelių, visokių informacijos, kiek ten sudėti, visokios, sakime, ten. O ten toks mistinis failas kažkoks, tai kur... Brėžinys? Jo, brėžinys, tai pilnas. Tai pavyko jums su juo susitvarkyti? Jo. Pavyko. Aš turėjau reikalų, bet pavyko. Jau jeigu reikės pagalbos, padėsim. O tai gal čia kažkas tokio panašaus, kur turi tik tai kontūrą nubraižyti? Taip, kai buvo anksčiau tas gis brėžinys. Jo, čia toks kaip gis, tik užkoduotas dar. Jo, tik anksčiau ten būdavo, kad ten galėdavai def pointų ten tipo padaryti žymėtą, dabar turi sukurti lėrius pagal tvarką.
Ir ten kiekvieną Ai. lėrijas. Nu, žodžiu, pagal tą pasiskaityti visą tą tvarką. Tai ten, manau, ir- pagal pavyzdį vieną ten pasižiūrėti, tai ten viskas aišku. Jo, mačiau, kad ten jau įkėlė kažkokį tai ir pavyzdį, kaip ten kurti tą failą. Ai, net pačioj pra- pavyzdys yra. Jo, nes pačioj pradžioj iš vis net nebuvo ten, dabar yra bent jau tą kaip pavadinimą sugeneruoti, žodžiu, tai turėtų jau būti aiškiau. Nu, tai liuks yra ir pavyzdys, ir va pasurtę pasiklaust galima, tai čia jau Taip, praktiškai. žinoma, visada prašau. Net galim fiziškai padėti kelt. Taip, galima taip padaryti. Na, aš galvoju, nu gal kaip nors tą kvadratėlį paišysiu jau. O žinokit, aš lapkričio 1 bandžiau sukelti, tai ten buvo reikalų tikrai kako. Bet paskui kažkaip pailsėjau ir švaria galva viskas, žodžiu, lengvai pavyko įvykdyti, ko ten prašė. Tai, Na, manau, gal tada baigime šią viešinimo procedūrą. Ačiū visiems prisijungusiems, kurie suteikė šitam pristatymui šiek tiek žavesio. Tai tada, žodžiu, protokolą ir medžiagą, žodžiu, viešinimo pateiksime visiems respondentams. Čia dabar pats įsijungia. Žodžiu, ačiū, gero Puiku. vakaro visiems. Tai ačiū, gero vakaro viso. ačiū Jums, kad buvote. Viso.